Pirmo laiško korintiečiams 10 skyriaus 11 eilutė skelbia. Visa tai jiems atsitiko kaip pavyzdžiai ir užrašyti pamokyti mums, gyvenantiems amžių pabaigoje. Senovės laikų istorija, kuri buvo aprašyta Biblijoje, mums ypač svarbi. Paulius rašo, kad tai, kas vyko senovėje, turi praktinę reikšmę mums. Pranašiška Naujojo testamento knyga Apreiškimas Jonui yra simboliška knyga. Visi joje naudojami simboliai paimti iš Senojo testamento. Senovės laikų personažai perkelti į šią knygą, kad žmonės suprastų vienos ar kitos situacijos dvasę. Pavyzdžiui, Apreiškimo knygoje randame Baalą, Jezabelę. Antros skyriaus 20 eilutė. Tu leidi moteriškė Jezabeliai, kuri sako esanti pranaši, mokyti bei suvedžioti mano tarnus, kad jie ištvirkautų ir valgytų stabams paukotas aukas. Staiga atsiranda Babilona. Nors jis sunaikintas ir Biblija sako, kad niekas nebus atstatytas, senovės laikų personažai perkelti šią knygą, kad žmonės suprastų vienos ar kitos situacijos dvasę. Todėl studijuodami mūsų planetos istoriją turime pamatyti, kas sąlygojo Babilono atsiradimą, kad suprastume, kokia šiandien yra jo dvasinė esmė. Kada suprasime Babilono esmę, bus aišku, kas vyksta šiandien ir ko laukti būsimoje kovoje. Pradžios knygos 10 skyriaus nuo 8 iki 10 eilutės parašyta. Kušui gimė Nimrodas, kuris tapo galingas žemėje. Jis buvo smarkus medžiotojas viešpaties akise, todėl sakoma, smarkus medžiotojas kaip Nimrodas viešpaties akise. Jo karalystės pradžia buvo Babilė, Erechas, Akadas ir Kalnė Šinaro šalyje. Čia pirmą kartą paminimas Babilonas, jis priklausė Nimrodo karalystei. Nimrodas yra puolusios pasvaninės bažnyčios atšakos atstovas. Vadinasi, iš Babilono negali būti nieko gero. Todėl apreiškimo knygoje terminas Babelė turi negatyvę prasmę. Knygoje patriarchai ir pranašai parašyta. Kurį laiką Nojaus palikuonis gyveno kalnuose, kur sustojo arka. Bet greitai atsitraukimas nuo tiesos privertė tautą suskilti. Dalis norėjo palikti kūrėją, nebepaklusti jo įstatymui, nes juos nuolat erzino dievobaimingas brolių gyvenimas ir mokymai, kuriais jie bandė juos paprotinti. Todėl po kurio laiko jie nusprendė atsiskirti nuo dievo vaikų ir patraukė prie Sinaro lygumos, esančios Efrato pakrantėje. Matome, kad pusvaninė bažnyčia pasidalino į du kelius. Tai būdinga visai žmonijos istorijai. Štai kodėl Jėzus Kristus pasakė, kad yra platus kelias ir siauras kelias. Tai neatsitiktinumas. Kodėl platus kelias vadinamas plačiu? Todėl, kad neteisumas pasireiškia įvairiomis formomis, bet visus neteisių žmonės jungia vieną. Jie yra prieš Dievą, jo valdymą ir jo įstatymą. Brahauzo žodyne nurodyto žodžio Babilonas reikšmės. Iš vienos pusės jis reiškia sumišimą, iš kitos susideda iš dviejų dalių – Bab, El, Dievo vartai. Abi prasmės parodo Babilono esmę. Perskaitytos pradžios knygos 10 skyriaus eilutės atkreipė dėmesį į karaliaus Nimrodo nedorumą. Pirmasis Babelės požymis yra žmogiška hierarchija ir valdžia. Babelė tai sistema, kurioje yra matoma galva, bažnyčios vadovas, kuris turi valdžią teisti ir visiems vadovauja, priešindamasis Dievo vadovavimui. Ši sistema iš pagrindų skiriasi nuo tos, kurią atnešė Jėzus. Mato Evangelijos 23 skyrius nuo 8 iki 12 eilutės. Bet jūs nesivadinkite rabi, nes vienas yra jūsų mokytojas, Kristus, o jūs visi esate broliai. Ir ne vieno žemėje nevadinkite tėvų, nes vienas jūsų tėvas, kuris yra danguje. Taip pat nesivaginkite mokytojais, nes vienas jūsų mokytojas Kristus. Kas iš jūsų didžiausias, te būna jums tarnas. Ir kas save aukština, bus pažemintas, o kas save žemina, bus išaukštintas. Matome, kad Babelio sistema, kurią sukūrė ir įtvirtino Nimrodas, pagrįsta žmogaus valdžia, žmogaus autoritetu, kaip parašyta Danieliaus knygos 10 skyriuje,
kad jis buvo ne tik stiprus medžiotojas, bet ir stiprus lyderis. Babilono pamatas – stiprus žemės lyderiai, bet šventasis raštas sako kitaip. Kolosiečiams 1. skyrius 18. Čia parašyta apie Kristų. Jis yra kūno, bažnyčios galva, jis pradžia, pirmagimis iš mirusiųjų, kad visame kame turėtų pirmenybę. Mūsų lyderis bažnyčios galva yra Kristus, mes visi esame broliai. Babilono arba Babelio sistema, skirtingai nei bažnytinė sistema, kurią įkūrė Kristus, turi matomą lyderį, matomą mokytoją, matomą jėgą, kuri viską sprendžia. Kodėl šiandien daugelie bendruomenių trokštantis tiesos yra nemėgstami, jaučia priešiškumą, yra pasmerkimi, šalinami iš bendruomenių? Bažnyčios mokymas pastatomas į pirmą vietą. Tai iškiausias matomas bažnyčios valdžios požymis, kuri kaip ir Nimrodas viską paima į savo rankas. Jeigu kas nors skaitydama šventąjį raštą pamato tiesą, bažnyčia pasinaudodama daugumos gale ir savo jėga tai atmeta, sakydama, kad bažnyčioje taip nepriimta. Tai Babelė. Terminas Babelė nėra įžeidimas, tai konstatavimas fakto, kad bendruomenė užima priešišką Dievui ir jo sūnui poziciją. Ji nuverčia Jėzų kaip bažnyčios galvą nuo jo sosto, kaip tai padarė katalikų bažnyčia paskirdama Dievo vietininką. Knygoje Didžioji kova yra aprašyta viena istorija, kaip du dailininkai nešė žinę. Jie nupiešė du paveikslus, atskleidžiančius tiesą. Viename jau buvo pavaizduotas Jėzus Kristus, kukliai apsirengęs, ant asilės, kitame Romos popiežius, aukse ant balto žirgo. Kai buvo šios paveikslus pastatė aikštėje, žmonės akivaizdžiai pamatė, kad tarnas negali būti svarbesnis, didingesnis nei šeimininkas. Buvo aišku, kas yra kas šiandien prisėmė aukščiausią valdžią. Vietininkas tapo svarbesniu už tą, kuris jį pasiuntė. Turime aiškiai suprasti, kad ši stipri valdžia, kuri šiandien įtvirtinama bažnyčiose, nėra Dievo kelias. Vietoj to, kad studijuoti raštą, kada negali įtikinti ar įrodyti, kad žmogus klysta, bažnyčia pasinaudoja savo autoriteto jėga. Tai buvo viduramžiais, kada negalėdavo įrodyti, kad reformatorius neteisus, apkaltindavo jį ereziją ryšių su velniu. Ši struktūra, šis Babilono principas taip veikia ir šiandien. Ir daugelis nuo to nukentėjo. Bet iš kitos pusės, tie, kurie buvo ištumti iš Babelės bendrijų, turi būti dėkingi Dievui, kad dabar gali bendrauti su bažnyčios galva tiesiogiai. Nebeliko tarpinių grandžių, kurios viską už mus nusprendžia. Bažnyčių vadovai ar valdantis organai priima sprendimus, kuriuos visi turi vykdyti. Jie sako, kad pasimeldė ir Dievas jiems davė tokį sprendimą. Bet tai Babilono principai atsiradė civilizacijos pradžioje, potvaninėje bažnyčioje, kurie praktiškai visur akivaizdus ir šiandien. Pradžios knyga 11 skyrius 3-4 eilutės. Jie kalbėjosi, pasidirbinkime plytų ir gerai jas išdėkime. Plytas jie naudoja vietoje akmenų, o dervą vietoje kalkių. Jie tarėsi, pasistatykime miestą ir bokštą, kurio viršūnė siektų dangų. Išgarsinkime savo vardą prieš įsiskirstydami į visus kraštus. Čia parodytas antras Babilono požymis – bandymas pasiekti išgelbėjimą ir dangų savo pačių pastangomis, bandymas pasiekti saugumą prieš Dievo valią. Elena White knygoje Patriarchai pranašai rašo, kad pirmasis Babilono bokšto statymo tikslas buvo toks – jeigu kils potvinis, jie turėtų saugią vietą. Jie taip pat sumanė išgarsinti savo vardą, o ne pašlovinti Dievą. Bandymas išsigelbėti savo jėgomis nesuteikia Dievui šlovės. Mes tikime, kad išgelbėjimas ateina iš Dievo. Jėzus viename savo palyginime sako, kad dangaus karalystė yra kaip raugas, kurį moteris įmaišė trijuose saikuose. Raugas yra tai, kas ateina pas mus, tai yra išgelbėjimas prasideda tik todėl, kad Dievas žengia žingsnį link mūsų. Jis pirmas. Pradžios knygos 3:15 eilutė. Aš sukelsiu priešiškumą tarp tavęs ir moters, tarp tavo sėklos ir moters sėklos. Tai jis įkvėpia mums norą ieškoti Dievo, tai jis būdina mūsų sąžinę, neleisdamas nusiraminti nuodėmėje. Bet Babilonas pasakė ne,
Mes eisime kitų kelių, iš apačios, savo iniciatyvą. Babilono bokštas yra simbolis to, kad išgelbimo planą galima įvykdyti be Dievo. Knygoje Patriarchai ir pranašai parašyta. Babilono gyventojai norėjo įvesti nuo Dievo nepriklausomą valdymą. Babilono bokštas buvo nepaprastas įrenginys, tai nebuvo vamzdis ar laiptai į dangų. Babilonas buvo šventyklų skliautas, kada viena šventykla buvo statoma ant kitos. Šios šventyklos buvo skirtos įvairiems tabams. Išgelbimo istorijoje parašyta. Jie manė, kad bokštas įamžins jo kūrėjų vardus ir atitrauks nuo Dievo kitų žemėje gyvenančių žmonių dėmesį, ir jie susivieni su jais tamildystėje. Kodėl Babilono kelias, Chamo, Hanano kelias yra negeras kelias, platus kelias, atkritimas? Todėl, kad jis parodo, kad Babilonas yra religijų susivienimas, duodantis daugybę galimybių atsitraukti nuo Dievo. Biblija sako, kad už kiekvieno stabo stovi velniai. Tai nereiškia, kad yra daug dievų. Šetonas yra vienas, bet jis kuria įvairius būdus, kelius, kuriais žmogus gali atsitraukti nuo Dievo. Tai ištisa atsitraukimo nuo Dievo kelių sistema. O ką sako antrojo angelo žinia? Apreiškimo knyga 14 skyrius 8 eilutė. Paskui jis skrido antras angelas, kuris šaukė. Krito Babelė, didis miestas, kuris savo paleistuvystės įniršio vinu nugirdė visas tautas. Antrasis Babelės požymis – bandymas pasiekti išteisinimą savo jėgomis, išsigelbėti be Dievo. Visos pagoniškos religijos, bet kuris stabeldysės forma, kokios įvairios jos bebūtų, išoriškai apeigomis savo esme vienodos. Tiek krišnaizmas, tiek budizmas ir panašiai. Tai kelias iš apačios į viršų, bandymas pastatyti šį bokštą, bandymas išsigelbėti be Dievo. Turime suprasti, kad šiandien mums atsiskleis du svarbus požymiai. Pirmas – žmogiška valdžia, struktūra, daugumos tironija. Sakoma, kad jei mūsų daug esame teisūs, taip moko bažnyčia. Ištikimas sielas bažnyčioje žiūrima su gailesčiu. Kada išbraukia iš bažnyčių sąrašų, sako – tikimės, kad tu sugrįši pas Dievą. Bet juk žmogus Dievo nepaliko, jis jo ieškojo, bet bažnyčia trukdė, brukdama savo struktūrą ir supratimą, kuris yra atsitraukimas nuo Dievo. Antras požymas – bandymas išsigelbėti be Dievo, išteisinimas darbais, išsigelbėjimas savo jėgomis. Tai, kai vežiai matome bažnyčiose, dauguma tikinčiųjų sako, kad neįmanoma nugalėti nuodėmės. Taip kalba ir bažnyčių tarnautojai. Pasikliaukite Dievu, kažkaip išsigelbėsite. Kiek pamokslų baigėsi žodžiais, stengsimės. O ką tai reiškia, stengsimės? Argi Kristus taip kalbėjo? Jis sakė, atsiversk, stok į tiesos pusę. Jūs turite ir galite tai padaryti. Biblija tai tvirtina vienareikšmiškai. Tie principai, kurie buvo senovės laikais užgimus Babilonai, veikia ir šiandien, ir nemažiau efektyviai. Kaip tada? Todėl vienintelis mūsų išgelbėjimas – laikytis galvos, Kristaus, turėti ryšį su juo per Dievo žodį, per maldą ir visišką paklusimą viešpačiui. Tegul jis būna pašlovintas, te būna pašlovintas mūsų aukščiausiasis Dievas už tai, kad jis mums atskleidžia šias tiesas ir padeda išsigelbėti. Amen.